Gerai, šitą kerpą. Sveiki, ačiū už žemimą ir tradicinis kasavaitinis Vaidas Saldžiūnas savo analizę. Prašom, Vaidai. Sveiki. Labas. Matyt, reikia pradėti nuo Krymo, nuo Sevastopolio. Nuo Bavovno. Nuo Bavovno, nu, tai linija atrodo Bavovna. Aš matau, kad tu įvesti į kontekstą, ne visi žino, kas yra. Tai ukrainietiškai yra didelis bum. Taip. Arba kaip rusai sako, chlapok ir priliot. Priliotas. Nu, žodžiu, priliotas. Bet keletą laidų, vėlgi mane kaltinė, ten pesimizmo komentatoriai, ne tai, kad aš dėl to nerimaučiau, bet dėl to pesimizmo ir vienas buvo komentarų, kad, nu, tai jeigu nieko čia, jeigu kažkas tai Kryme įvyko, jeigu kažkur tai apšaudė, tai aš sakau, kad nieko to, kad nieko nereiškia. Ne visada. Tai nelygų apšaudimas apšaudimui, net ir kuriziniam raketom. Arba dronais. Yra skirtumas, aišku, ar tai būtų Maskva, ar tai būtų Krymas, ar tai būtų frontas. Šiuo atveju šita taka, aišku, reikšminga dėl kelių dalykų. Na, tai pirmiausia, kad tai yra koordinuota ir gerai suplanuota ir keliais lygiais surinkta ataka. Tai reiškia, kad jūroje ir ore, ir dronais, ir kuriziniam raketom smokta, nu, tikėtina. Kaip ir tokiais atvejais būna, didelis procentas arba dronų arba raketų yra numušama, bet svarbiausia yra pats efektas, kuris pasiekiamas su šita taka, ir aišku, jis yra pasiektas. Tai visi jau girdėjo ir matė tų vaizdų, kaip sprogimai sausame doke pasiekė du tenai esančius laivus. Pirmas yra povandeninis laivas, jį daugelis klaidingai, sakyčiau, įvardyje, ne taip nebūtinai klaidingai, bet ten nėra kilo klasės povandeninis laivas, tai nėra tas senasis kilo, kuris buvo dizelinis, pakankamai triukšmingas. Legendinis. Tai yra, kas vadinama improved kilo, arba Rusijoje vadinama Varšvenkos klasės povandeninis laivas, beveik identiškas kilo, tiesiog jisai turi kompiuterizuotą valdymo sistemą, kuri leidžia paleisti kalibrus. Mhm. Ir tokių povandeninių laivų, tų naujų kilo, improved kilo, Rusija turi apie 10, jeigu neklystu, Juodojoje jūroje 4. Mhm. Tai jeigu vieną pažeidį, mažų mažiausiai pažeidį, aš nesakau sunaikinį, nes iš tų dabar, kurios yra palydovinės nuotraukos, galbūt pasirodės dar didesnės raiškos ir mes matysime didesnius pažeidimus, tai dabar sunku pasakyti, ar iš tikrųjų buvo kažkokia tai žala padaryta. Tikėtina, kad buvo, nes nu, vis dėlto bent jau kelios raketos tikrai smogė į sausą įdoką. Ten, kur buvo, aš tas kilo laikomas nuo bent jau nuo pernai metų rudenio, kiek aš sugebėjau atsekti palydovinių nuotraukų, tai nuo pernai metų rudens jis tenais stovėjo. Sausas dokas, atsiprašau, neškim aiškumo terminijai. Tai iš esmės yra kaip vonia, kurie yra nusausinama ir tenais esantis laivas gali būti aptarnaujamas žmonių iš apačios, ypač, okay, kai reikia keisti variklius, reikia rūdis nugrandyti. Nuvalyti visų kriauklės. Jo, nu, kriauklių, ko tik tai nori, ir šiaip modernizuoti arba kokią skylę užkamšyti ir panašiai. Okay. Tai tų sausų dokų pačiame Kryme nėra tiek jau daug, jeigu neklystų, yra du dideli, tai vienas iš jų dabar klausimas irgi, na, prieisim gerai prie to, bet pirma yra laivas. Tai šitas improved kilo, jeigu jis yra pažeistas, tai yra svarbu, kadangi tai vienas iš keturių kalibrų nešėjų. Jeigu tu vieną bent jau pažeidi, tu jau tada turi tris, vadinasi, tiem kitiem trim yra didesnės apkrovos, yra pačiai technikai apkrova didesnė, yra žmonėm, visi grafikai sujaukti, kaip jie, kada jie dirba, kada jie ilsisi, kada turi išplaukti vykdyti operatinės užduotis ir taip pat klaidų rizika, pačių žmonių ir technikos gedimų. Rizika turint omeny rusišką techniką, tai jinai genda dažniau. Ir su trimis kalibrų nešėjais jiems jau yra sunkiau. Nepaisant to, kad kalibrus gali leisti ir kiti laivai, ne tik šitie povandeniniai laivai. Bet kuriuo atveju tu jau šiek tiek apkarpai rusų galimybės šaudyti kuriziniam raketom. Tai vienas dalykas. Desantinis laivas 775 projekto, Rapučia, dabar tiksliai nežinau, kaip iš tikrųjų tarti šitą, bet tai yra tas vadinamasis didysis desanto laivas, šiuo atveju Minskas, jisai tenais sausame doke tupėjo bent jau kelis mėnesius, bent jau kurį laiką, ne anksčiau negu 22 metų vasarį, kadangi jisai 22 metų vasarį prieš pat karo pradžią, atviro karo pradžią atplaukė iš Baltijos jūros. Minskas yra priskirtas Baltijos jūros laivynui.
tokių laivų, kurie šiaip apskritai pagaminti 79-84 metais Gdanske, Gdynėje, Lenkijoje beje. Baltijos jūros laivynas turėjo 4, 3 išplaukė, tai dabar vienas yra, jau matom iš nuotraukų akivaizdžiai, kad praktiškai sunaikintas, ar tai lūžęs per pusę, ar sunkiai labai pažeistas, bet tikėtina, kad jo atstatyti nepavyks, nes nei ekonomiškai neapsimoka, nei tu turi pakankamai atsarginių dalių, kadangi Lenkija jau prieš keletą metų pasakė vo rusams, jokių mes jam atsarginių dalių šitiem laivam neteiksim. Ir na, tai turės tiesiog kanibalizuoti iš to, ką turi, nes jie daug turi nurašytų šitų laivų ir aišku, jų paskirtis, pradinė paskirtis yra gabenti jūrų pėstininkus. Tai iš esmės gabena jūrų pėstininkų batalioną mechanizuotą, kuris turi arba tankus, arba šarvuočius, arba sunkvežimius ir keli šimtus jūrų pėstininkų. Tokia yra originali paskirtis, bet kaip matėm karo pradžioje, kaip ir su desantininkais Hostomelyje, ten kur bent jau jie išsilaipino, bet jiem nepadėjo, to antroji banga neatskrido. Taip ir labiau, jo labiau su jūrų pėstininkais, jiem nieko nepavyko padaryti, jeigu jie turėjo kažkokių tai planų desantinę operaciją, kur nors link Odesos daryti. Tai jau pirmieji iš tie rusų jūrų pėstininkų pasirodymai susidūrimai Chersono srityje, ar einant link Chersono, jie nepasisekė. Tas diversinės šturmo grupės ukrainiečiai spėjo neutralizuoti ir visos tos desantinės operacijos iš esmės buvo, jeigu jos iš tikrųjų buvo suplantos, jis buvo atšauktos. Ir dabar šitie laivai yra skirti iš esmės krovinių gabenimui, logistiniam operacijom. Jie tam irgi buvo naudojami ne vienerius metus, žinoma, ir Sirijoje tokie laivai daug galėdavo nugabenti krovinių. Tada, kai jie galėjo gabenti tos krovinius, nes reikia nepamiršti, kad juodoji jūra yra uždara, riboja Bosforo sąsiaurį, kurį kontroliuoja turkai ir karo metu turkai gali pasakyti vo rusams ir mes nieko nepraleisime ir jie taip ir teisingai daro pagal Montrėjo konvenciją, kuri iki šiol galioja beveik 100 metų. Ir šitie desantiniai laivai, jeigu jie skirti krovinių gabenimui, logistiniam operacijom, ypač tai yra svarbu, kai Krymo tiltas, na Kerčės tiltas formaliai yra uždaromas, o jisai uždaromas vis dažniau, turint omeny šitas bavono atakas ir kuo ukrainiečiam labiau sekasi karpyti rusų logistinės linijas Zaporižės srityje, kuo didesnė grėsmė kelia jų komunikacijoms tiek geležinkeliais, tiek keliais, tuo didesnis vaidmuo, didesnis krūvis tenka šitiems laivams. Ir vėlgi ta pati istorija, jeigu tu vieną laivą išimi iš rikiuotės, tu didesnį krūvį suteiki kitiems laivams, o jie lygiai taip pat gali būti ir tikėtina yra taikiniai, kadangi šitų laivų jau skaičius yra aptrupėjęs, pernai buvo atakuoti šitie laivai, Berdenske, kiek pamenam, vienas kitas senesnio modelio desantinis laivas buvo visiškai sunaikintas ir du tokie ropučios laivai, tie desantiniai laivai buvo pažįsti, jie buvo greitai atstatyti, suremontuoti būtent sausajame doke. Ir šiandien mes perinam prieš to sausojo doko, tai yra svarbiausia dalis. Laivus galbūt galima pakeisti, galima alternatyvą sauso doko tu nelabai ko pakeisi. Tu turi, aišku, plaukiančius dokus, tu turi mažesnius dokus, bet tenais visi netilps, turi savų ribotumų tie dokai ir šitas didysis dokas Sevastopolyje, kuris yra vienas nebūtinai didesnių, bet intensyviausiai naudojamo, jeigu jis iš tikrųjų yra pažįstas, jeigu tenai yra pažįsta infrastruktūra, kurią taip greitai nepavyktų suremontuoti, sutaisyti, tai yra didelė problema, kadangi tada kamštis visiems kitiem laivam, kurie turi būti remontuojami. Įskaitant karo laivus, bet ne tik karo laivus. Ir su sauso doko pažeidimu dar kita dalis yra įdomi dėl nuostolių, tai yra žmogiškų nuostolių. Galima pastebėti, kad šitos atakos metu oficialiai iš karto rusai pripažino, kad 24 yra nukentėję žmonės. Tai ką šitie žmonės, 40 žmonių veikia 3 valandą nakties sausajame doke. Vadinasi, vyksta intensyvūs darbai. Inžinieriai specialistai. Tikėtina, inžinieriai specialistai keliomis pamainomis varo, vadinasi, yra apkrovas didelis, reikia nuolatos dirbti ir dabar tu šitą sausą doką išėmė žaidimo, bent jau laikinai. Tuos laivus išėmė žaidimo, laikinai visi kiti stovi prišvartuoti. Gali būti tiek Kerčiai, tiek Fedosiai, tiek tam pačiam Sevastopolyje, bet ten jų tų
tų remonto darbų, kurie būtini sausame doke, tu jų neatliksi kitų būdų, nes jie stovės, jie negalės būti naudojami arba juos arba jais reikės rizikuoti. O tuo metu ukrainiečiai vis tiek taikysis ir kažkiek pataikys, kažkiek nepataikys. Ir čia yra kitas klausimas, tai yra tiek taikinių saturacija, tiek atsargos. Ukrainiečiai, jeigu jie savo iš tikrųjų leido atakuoti masiškai pakeldami savo Su-24, kas iš esmės yra bombonešiai, bet pritaikyti naudoti kruizines raketas Storm Shadow arba Scoutus. Tiek, kiek Ukraina sulaukė šitų raketų, jų tikrai sulaukė, nu, matyt, ne tiek daug, kiek mes norėtume ar jie norėtų, ribota vis dėlto skaičių, kadangi šitos raketos britiškos ir prancūziškos, kurios buvo pradėtos, jos nebegaminamos. Mhm. Visą tai perduota iš turimų atsargų. Ir prancūzai, ir britai, jie dabar kuria naują kruizinę raketą, iš esmės, kuri gali būti naudojama tiek priešlaiviniams operacijoms, tiek susmos atakų metu, bet šita raketa pasirodys galbūt 2026 metais pirmieji tik. Dabar jis turės remtis šitomis atsargomis, kurias turi ir, nu, tikimybė, kad dar kartą Prancūzija ir Britanija dideliais kiekiais perduos ukrainiečiams tokių kruizinių raketų, nu, mažesnė, arba bent jau mažėja, net mestina, bet jinai mažėja. Ir jeigu ukrainiečiai leido savo, vadinasi, jie turėjo patikimos informacijos, vadinasi, jie surizikavo ir galbūt pagristai, turint omeny, kad visai neseniai buvo atakuotas Krymas, vėlgi esame iš kelios laidos iš to minėję, sistemingai atakuojamas Rusijos oro gynybos tinklas, tai yra radarai, pačios oro gynybos sistemos, tai yra paleidėjai, ugnies valdymo šitie komandiniai punktai. Ir kai tu sistemingai juos vieną po kito žaloji, tu galiausiai atveri skylės va štai tokiam atakom. Nu ir štai atsivėrė tikėtina skylė, pro ją praėjo kruizinės raketos, ukrainiečiai surizikavo. Ir jie dabar, vat, praėjusi naktis, kaip rodo, vėl toliau bando savo laimę tol, kol galima. Nes praėjusi naktį atakuota Eupatorija. Turime iš trečiąjį ketvirtąjį naktis. Turime į praėjusi naktį, jo, iš trečiąjį ketvirtąjį. Okay. Nu, šį rytą galima sakyti, ankstyvą rytą. Atakuota ne tiek pati Eupatorija, kiek šalia esantis objektai. Ar tai buvo didelis radaras, kuris nesirado po 14 metų, ar ten buvo, kaip patys ukrainiečiai dabar skelbė, S-400 oro gynybos sistemos punktas, yra didžiulis batalionas, matomas iš palydovų, keletą metų pozicijos nesikeičia. Kita vertus, patys rusai atostogautai jau yra, vėlgi viešo erdvėje šitas ne pirmą kartą minima, yra nusifotografavę prie oro gynybos sistemo rusiškų, atskleidė galbūt koordinates, naujas koordinates, nes oro gynybos sistema, tai jinai, aišku, dažnai gina tam tikrą objektą, jeigu tam yra priskirta ir yra išsiskleidusi toje teritorijoje. Rusai, matyt, nelaukdami, arba bent jau nuo karo pradžios, nesitikėdami kažkokios didesnės grėsmės iš oro, tai nelabai ir kilnoja tų sistemų. Ir aišku, tai pasirodo ne kartą esanti klaida, tu turi turėti alternatyves aikšteles, iš kurių galėtum atakuoti oro taikinius, kautis su ar tai sparnuotusiam kruiziniam raketom, ar tai su pačiais orlaiviais. Mhm. Ir čia yra, aišku, viena iš tokių mislių, kodėl ukrainiečiam taip gerai sekasi, ar dėl to, kad jie iš tikrųjų turi daug dronų, daug raketų ir sugeba va, tą sistemingumą savo palaikyti ir nuosekliai taikydamėsi į oro gynybos sistemas išjungia jūs ir rusai nesugeba atkurti to paveikslo matymo ir pro tas skylės tada prasiveržia. Ar tai, kad pavyzdžiui, ukrainiečiai jie sėkmingai naudoja dabar muliažus. Tai, ko mes iš tikrųjų tikėjomės, galbūt galėjome tikėtis karo pradžioje, arba jau keletą metų, kiek būdavo rusiškų propagandinių vaizdelių, kur yra šitie rusiški pripučiami muliažai užfiksuoti. S-400 gali būti tankai pripučiami ir panašiai. Ir kas iš to, jeigu jų bent jau mes nematome. O vat ukrainiečiškų, pačių ukrainiečių gamintų, pilna. Yra ir absoliučiai tikroviški IRST kartu su radarais, yra S-300. Suomiai beje gamina NASAMS su
muležus, kas galbūt visai būtų aktualu ir mums, turint omeny, kad Lietuva turi tik tai kelias nepilnas baterijas taip, taip. Ir dar plus tas kelias, kurias įsigysim artimiausioje ateityje, tai vienai tikrai sistemai arba vienai tikrai baterijai bent po keletą muležų, tai iš karto tu sukuri techninių situaciją, kai priešas nežino tiksliai, turint omeny visus žvalgybinius pajėgumus, kad tu gali stebėti dronais, gali stebėti aplinką ir analizuoti, ar tai yra tikra ar netikra, bet galiausiai 100% tu negali būti tikras, ypač kai tos sistemos ir muležai yra kilnojami, keičiami. Ja. Ir galiausiai priėmė sprendimą atakuoti, o ten bet, gali būti ir tiesiog muležas. Tai rusai kol kas šito nenaudoja, nereikia jų nuvertinti, gali būti, kad jie priims sprendimą ir galiausiai panaudos, taip kaip su elektroninės kovos priemonėmis, kas buvo karo pradžioje. Jie nesitikėjo, kad jiem to labai reikės ir jie to sistemingai nenaudoja. Dėl to, kad nebuvo kažkas tai vadovavimo grandinės aiškios, nebuvo įsakymo iš, tarkime, armijos arba divizijos arba negi pulko štabo, kad man reikia šitų priemonių, nes... Jis jie sperheadindavo, kas nelabai pasiveši čia plačiam fronto. Na taip, tai buvo aišku kitoks, šiek tiek intensyvesnis, dinamiškesnis karas, ir, bet galiausiai rusam to prireikė ir jie pradėjo sėkmingai arba sėkmingiau tai naudoti šių metų pradžioje, šių metų vasarą, dėl ko vėlgi prasidėtos kalbos apie netokius efektyvius HIMARS'us, kadangi rusai su savo elektroniniam kovos priemonėm juos pradeda slopinti, tada ukrainiečiai vėlgi kontrpriemonę pradėjo, ką irgi esu kalbinėjęs, medžioti būtent rusų elektroninės kovos priemonės ir toliau jie sėkmingai medžioja, tikėtina, kad toliau sėkmingai medžios, nes tai pasiteisina, vadinasi, matysim ir daugiau atakų tokių, ir dronų atakų, ir tikėtina dar matysim ir Ukrainos tiek laivyno, tiek sausumos pajėgų, specialiųjų pajėgų reidų į patį Krymą. Ir visko gali būti, aišku, gali būti ir nesėkmių, taip kaip su raketomis, jeigu 70-60-90% jų yra numušama, bet kelios prasiveržia, tai lygiai taip pat ir su reidais visa karo istorija rodo, kad tokie specialių pajėgų reidai kartais baigėsi nesėkmę ir tam reikia nusteikti, kad panašių operacijų gali nesėkmingų būti pačiame Kryme, jeigu ukrainiečiai fokusuoja savo dėmesį būtent į Krymą, siekdami trikdyti komunikacijas, trikdyti ir nukreipti dėmesį galų gale nuo fronto, nes vis dėlto Krymas yra užnugaris tam tikras rusų. Ir tenai siekiant sutelkti savo dėmesį, jie galbūt gali sėkmingiau įvykdyti savo operacijas, sausumos operacijas ir paramos iš oro operacijas pačiame fronte, ten, kur yra visa esmė. Tai, aišku, žiūrėsim dabar, kaip viskas klostysis tenais, bet vėlgi esmė yra, kas daugiau turės. Kas daugiau turės laiko ir kas daugiau turės pajėgumą. Ar Ukraina turės daugiau visų šitų nuo eilinių mažiausių dronų, ko jie dabar ruošiasi šiaip jau žiemai, jie apmokė apie 10 tūkstančių dronų operatorių. Aišku, tai yra tie mažieji dronai, kvadrokopteriai, FPV dronai, kuriais atakuojami pririšus RPG granatą, atakuojama šarvuotai technika arba pėstininkai, lygiai tą patį rusai daro, čia jokių nėra nei iliuzijų, tai tas vat, baisų žiaurus karas, kuris vyksta fronte arti per kelis kilometrus vieni nuo kitų, visi viską mato, abi pusės mato, vieną kitą atakuoja būtent tokiais dronais, bet kas daugiau turės didesnę galę kaunamoje turinčio ir didesnę ranką turinčios ginkluotės, tai yra būtent tų kruizinių priešlaivinių raketų ir apskritai šaudmenų. Tai su šitomis raketomis, kaip minėjau, ukrainiečiam, na, sunku pasakyti, kaip jiems seksis. Aišku, dabar šitos atakos, kurios eina Kryme, vėlgi yra dar vienas įrodymas atrišantis rankas, kad žiūrėkit, gerbimieji amerikiečiai, jūs tai baiminotės dėl kažkokios eskalacijos, mes dabar atakuojam Krymą, kuris šiaip jau yra Ukrainos, ir jokių tam branduolinio eskalacijų, dėl ko triedė ponas Maskas nebuvo, arba apskritai kiti neoficialų šaltiniai, kurie neva nerimavo dėl kažkokios tai Rusijos eskalacijos. Viso to nebuvo, visą tai gali, aišku, būti. Bet kuriuo atveju šitos atakos tęsis ir duokite mums atakamsų ir tikėtina, kad anksčiau ir vėliau duokite mums ir kitokių raketų arba šaudmenų. Šitie prašymai bus, nes karas akivaizdžiai keliasi kitus metus ir viso šito gėrio reikės daug. Iš Rusijos pusės puikiai žinom, kad jiem irgi visko trūksta, bet
Pamenė irgi šitas spėlionės, kad jau baigėsi kalibrai, jau baigėsi H101, visos raketos Iskanderai, jiem liko tik tai kelios dešimtis, keli šimtai. Kiek jas gaminasi? Tai būtent. Tai kiek jie jų gali pasigaminti, labai įvairūs paskaičiavimai, čia ir vienas didžių nežinomųjų, ar jie sugeba iš tikrųjų pasigaminti daugiau negu skelbiama. Nes kalbama apie keliasdešimt arba kelias raketas per metus, būtent todėl tas jų tempas šaudimo yra sumažėjęs. Ar jie sugebės išlaikyti tą apšaudimo tempą, irgi didelis klausimas, jeigu jie nesugeba palaikyti artilerijos dvikovas kartu su ukrainiečiais, nes jiems tiesiog reikia daug daugiau šaudmenų, dėl to, kad didžioji dalis jų artilerijos yra ta, na, nepakankamai taikli, nenaudoja tos... išmaniosios, pavadinkime, amunicijos išskyrus Krasnopolis sviedinius, kurių vėlgi yra likę nuo sovietinių laikų klausimas, kiek jų gali pasigaminti naujų. Nu ir dabar perinama akivaizdžiai prie kito didžio įvykio šią savaitę, tai yra Šiaurės Korėja, apie ką visi kalba, kad tai yra iš esmės susitarimas būtent dėl šaudmenų. Dėl... Aš negrįžtų ne vietoj vaidą, nes neperklaus tavęs atakamsai. Mes girdėjom kaip niekad atvirų tekstų, kad jau jie bus. Ar tu ruoši tą toliau pakalbėti apie tai? Aš neturiu nieko daugiau pasakyti apie atakamsus, išskyrus tai, kas yra pastoviai burbuliuojama, kad jau tuoj bus ir neišvengiamai. Nėra, nėra, tai buvo kaip dabar, tai paaiškinė dviprasmiškai keletą kartų. Matai. O čia man rožiniai akiniai, atsiprašau. Man atrodo, kad ne tiek rožiniai akiniai, kiek mūsų lūkesčiai ir kartojimas pas tą patį per tą patį, nes mes atakams kalbame tikrai apie metus laiko. Ja, bet buvo kalbu, aš labai atsiprašau, kad jau duoda, jau vizuoja Bidenas, jau tuo, taip. Arba jau vizavo. Taip, ir dar iki šiol viso to nėra. Ir šitos atakos gali būti Kryme konkrečiai, jas gali būti ukrainietiškas spaudimas amerikiečiams, kad mums to reikia, nes mūsų atsargos Storm Shadow skalpų išseks. O mum reikės toliau šitas operacijas tęsti, duokite mums, prašome, dabar. Paketuose naujuose yra HIMARS'ai papildomi, patys paleidimo renginiai, yra HIMARS'o amunicija, bet kol kas tenais atakamsų nėra numatyta. Ar tai yra vėlgi pokilimo, ar tai yra administracijoje tenai kažkokie tai ginčiai ir kažkas tai kelia raudoną vėliavą, veto teisę ir nepraeina, ar tai yra paties Baideno, aš nežinau ir aš nespėliosiu. Okay. Yra žmonių, kurie mėgsta apie tai spėlioti ir užtikrintų tonų savo, kad taip yra, vat, nes Baidenas blogas, ar dar kažkas blogas, ar kokios kelios stovyklos, aš nežinau, ar tenais iš tikrųjų yra tos stovyklos ar nėra. Ir niekas išskyrus pačią administraciją tikėtina nežino, nes visi šitie lykai, kurie eina iš, tiek iš Pentagono, nors turime minti oficialių pareigūnų lykai, ne tie nelegalūs lykai, tai jie labai dažnai yra klaidingi į vieną ir kitą pusę su tiesiog nuomonėmis apie vienus ar kitus žmonės, kad jie taip elgiasi, nes jie yra tokie. Okay. Aš nežinau, ar jie iš tikrųjų yra tokie, bet akivaizdu tiesiog faktas, kad tokiam su kol kas nėra, bet aš manau 90% susitikinęs, kad jie anksčiau ir vėliau bus. Okay. Kada tas anksčiau, matyt, tai bus vis dėlto žiema, vėlyvas ruduo, ir galbūt pamatysime jau tuos pirmuosius efektus, vėlgi ar tam pačiam Kryme ar kitur, nes Krymas vis dėlto yra Ukrainos teritorija, tai amerikiečiai puikiai pripažįsta. Bet kol kas rusams patiems yra problema ir mes visi ją žinom dėl šitų šaudmenų ir atrodo, tai viskas čia su Šiaurės Korėja aišku. Šiaurės Korėja duoda, kadangi turi milijonus, dešimtis milijonų sviedinių. Tai grįžtam prie paršiuko vizito. Taip, paršiuko vizitas, kur tikrina specialiai kėdę, ar ten galėtų atlaikyti svorį. Hihihaha, labai jokinga, važiuoja šarvuotų traukiniu, pasitinka. Dar hihihaha, kad Rusija iki tokio lygio nusileido, kad jo tenka prašyti į Šiaurės Korėjos šaudmenų municijos ar dar kažką. Kotai. Iki to nusileidom, kad visi rusų propagandistai tenai kepsitridimo šlovina Šiaurės Korėjos lyderį savo eteriuose, kokia yra nuostabi valstybė, kokia puiki ekonomika ir kaip jie čia mums padės. Galima kalbėti apie